Sveiki, mano vardas Aleksandra ir aš perskaičiau knygą Direktorė Brakselė ir magiškas žiedas. Mano perskaityta knyga yra apie atvirumą draugystėje, apie tai, kaip reikia nelaikyti paslapčių nuo kitų savo artimųjų ir kaip nebijoti būti atviram, turėti nuoširdžių akimirkų ir nebijoti jomis dalintis ir tiesiog būti labai nuoširdžiam. Šioje knygoje man labiausiai patikę veikėjai buvo Lotė, tai yra mano amžiaus mergaitė, kuri turėjo geriausią draugą Taisą, irgi mano amžiaus. Jie buvo geriausi draugai, jie statė plaustą, kūrė savo svajones, jas išpildė kartu, bet į jų draugystę labai vėlėsi Lotės tėtis Fredas ir dėl to labai griuvo draugystė Lotės ir Taiso. Man labiausiai patiko, kad Lotė buvo labai atvira, nes būti atviru visada yra tikrai nelengva ir aš tiesiog skaičiau ir labai džiaugiausi, kad jinai gelbėjo tą draugystę su Taisu, kas tikrai nėra lengva. Ir jinai buvo nuoširdi su savim, su Taisu, su tėčiu, su savo visa šeima. Ir kad tokiu būtų, tai reikia labai daug drąsos ir pastangų. Aš iš šios knygos labiausiai pasimokiau, kad reikia būti atviram ir tikrai nėra visada gyvenime labai lengva. Bet jeigu turi artimųjų, tai reikia stengtis ir jiem išsipasakoti, nes jeigu viską laikai savyje, tai tikrai nesibaigia nieko geru ir reikia labai vertinti savo artimuosius ir nelaikyti nieko nuo jų. Man labiausiai gal patiko ta vieta, kai Lotė buvo pasiruošus papasakoti Taisui, kad jos tėtis yra priežastis, dėl ko draugystė grūna, nes tai buvo labai sunkus momentas jai, nes tai nėra lengva, jokiam žmogui nebūtų lengva. Man patiko, kad jinai save padrasino pati, jai nereikėjo kitų žmonių, kad ją padrasintų, jinai mokėjo pati save padrasinti, kas yra labai stipraus žmogaus polinis. Aš šitą knygą vertinu 9/10, nes buvo veikėja Direktorė Brakselė, kuri tikrai griovė labai daug dalykų šitoj knygoj, bet man tikrai labai patiko, kad Lotė ir Taisas buvo labai stiprūs ir jie neprileido, kad Direktorė Brakselė griautų jų draugystę ir santykius ir jie išmoko turėti balansą tarp mokykloj, būti su Direktorė Brakselė ir būti dviesi ir kurti svajonės.